Kėdainių Nevėžį į priekį 2-0. Na, o dabar su Nevėžio persvara Karolis Babkauskas. Ir vėl dėjimas žaisti pirmajame rungtynių kelinyje. Ir vėl iš viršaus. Atleto gretose, apskritai komandoje jis pasirodė taip pat neseniai. Labai Trilevičiaus taškų turi LSU atletas dabar. Kima iš dviejų, taip išlygindamas rezultatą 18-18. Šis kelinys galėjo būti rezultatyvesnis. Na, o dabar pasvalis Babkauskas. Puikus perdavimas. Visus tuos šešis taškus jis surinko iš eilės, pradedant pirmojo kelinyje. Sakalauskas pro galinę liniją atmeta kamuolį tiesiai Gintarui Leonavičiui į rankas. Prie jo suskumba. Vienas susitikimas vyksta šiuo metu. Paulius Petrilevičius. Domaičiui šis nugara prieš tai 30 metus iš skučio. Puikus Aurimo Domaičio perdavimas iš šešių pasiekė tikslą. Na, o dabar dar kartą Kutkevičius ir Kėdainių Nevėžis galbūt pamėgins mums sudominti savo ataką. Šarūnas Kulevičius, būtent tiek laiko, Karolis Babkauskas, 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, gražiai vaikšto kamuolys.